Pats. Liko nepaslapčių. Atpalaiduot bandė, aš pavokot. Gerai, tai trenerė, kokias mintis prieš tos Graikijos rungtynes? Žilinskas sako, kad jums kol kas sunkiausias mačas. Bandom ir komandai įteikti ir nuteikti labai rimtom rungtynėm. Nesvarbu, kad mes dabar liktai turim pranašumą pergalių skaičium, bet pralaimėjus visą tas pasikeistų. Taip, kad labai svarbios atkrintamųjų rungtynės. Rungtynės praktiškai dėl aštuntuko. Ir jūs tą žinot, yra, žinant graikų tiek trenerių štabą, tiek patyrusių žaidėjus, kurie yra žaidę nemažai tokių svarbių rungtynių, taip kad manau, kad laukia sunkios rungtynės ir bandom savo komandą tom sunkiom rungtynėm ruošti. Treneris sakė, Mindaugas kažkiek kad nustebino, kad vakar praktiškai iki 39 minutės su Zelandais rungtynėse nebuvo, aišku, kad laimės patį kažkiek nustebino. Nustebino kažkiek. Ir labai patiko Zelandų žaidimas pirmojo rungtynių pusėje, greičiausiai jie po to pavargo. Na, o graikai padarė savo, antroji pusė visiškai kontroliavo rungtynės. Ir tai yra pavyzdys, kad su jais nebus lengva, paskutinės 20 minučių jie turėjo pranašumą, taip kad patyrusi komanda, fiziška komanda bus ką veikti. Ar galima sakyti, kad tai yra klasikinė gynybinė komanda, kadangi ten gynybinį pradžių labai netruks? Na, vien tik tai Tomas Volkupas, ką reiškia, jisai daug užkampšos kelių palengvina pick and roll gynybą, dažniausiai dengia jų lyderį, taip kad turbūt galima. Varžovai prieš čempionatą neteko Mitoglu, liko su vienu vidurio polėjų Papajaką. Čia ir bus didžiausias Lietuvos rinktinės pranašumas? Na, žinot, tam popieriaus atrodo pranašumas, bet galbūt jie taikysis prie to ir nėra labai lengva išnaudoti tą didelį žmogos pranašumą. Vis tiek šių dienų krepšiniais labiau sukasi apie gynėjus. Būtent kalbant apie tą jau žaidimą žemų penketų, kuomet Papajanis sėdė ant atsarginių žaidėjų suolelio, kas pavojingiausia tame penkete, žiūrint iš Lietuvos perspektyvos? Na, vienu metu žaidė penki pataikinti žaidėjai, berods Papa Petru, kuris Karo lygo kartą žaidžia ir trečioje, net pozicijoje, netgi ne ketvirtoje, taip jisai žaidė vidurio polėjų, taip kad bus arba jie primės savo taktiką, arba mes turėsim išėti iš komforto zonos. Tai, kad turėtų pildomą dieną poilsio dalyvinės, kur reikia prideda pranašumą? Na, dvi ir trys dienos tiek daug neprideda, bet tikiuosi, kad daugiau, jeigu turėsim. Ar su Juodkalnyje puikiai pavyko susidėliotas taikinius varžovų komandoje, ar graikų rinktinėje tų taikinių matote daug? Yra tų taikinių, tik tai kaip pavyksta išpildyti. Graikai turbūt dės didelį akcentą ant Roko Jokubaičio, kaip jį išlaisvinti iš Tomaso Volkupo pančių? Be abejo, ir jūs bandot numatyti rungtynių planą, greičiausiai Tomas bus ant jo ir jie yra žaidę kartu ir be abejo, bandysim padaryti, kad Rokui būtų lengviau. Minėjot trenerį Dimitrijų Tūdį, jums pačiam teko susitikti Eurolygą, du kartus pasidalinu po vieną pergalę. Kokiais pagrindiniais bruožais apibūdintum šitą trenerį? Ne tik Eurolygoje, VTB lygoje yra tekę žaisti tris sezonus iš eilės. Taip kad susidūrimų yra nemažai ir aukščiausios klasės treneris laimėjęs Eurolygą, tai turbūt viską ir pasako. Kiek bus gali būti svarbus ir sargaliai, nes iki šiol Juodkalnyje Egiptas Meksika nebuvo tiek, o graikai vakar su Olandais matėm, kad kūrė ten ir netgi visokių pažeidimų ar buvo pašalinimų, kiek tai galvojate? Na, bus turbūt lygiai vertės ir galių dvikova, kiek teko matyti graikų delegaciją taip pat gausi, bet mes labiau kreipiam dėmesį į savus ir galius ir gali, kaip sakant, sukurs atmosferą, bet už mus taškų nepelnys. Nuo 2016 metų Lietuvos rinktinė taip ir nėra pavykę patiekti jokio didžiojo turnyro ketvirtfinalį. Neprideda tai papildomo spaudimo prieš šį itin svarbų mačą? Spaudimas visada yra. Mes jau patys savo esam sukūrę spaudimą, o manau, kad nieko nereikia daryti kitaip. Išlaikyti tą patį fokusą, susikauti, prašiausiai nepabėgti krūmus lemiamom dvikovos akimirkom ir tikiuosi, kad komanda žais kaip žaidė iki šiol. Na, jis yra tokių paskutinių minučių žaidėjas, jeigu pamenat pernai Eurolygos sezoną, jisai vienu metu pirmoji sezono pusė berods nepramesdavo tritaškio ketvirtam kėlinį, taip kad toks klač lemiamų momentų žaidėjas, kuris nebijo imtis ant savęs, vienas iš emocinių lyderių, be abejo, jam irgi skirsim nemažą dėmesį. Man turbūt susitikęs su sargaliais, gal sargaliai kokių patarimų turi žaidimo planavimui? Ne, sirgalės mes gerbiam, jie
atvažiavo tokį ilgą kelią, taip kad norėjusi atiduoti duoklę tiems ištikimiausiams, kurie kartu su mumis ir tikiuos, kad atiduosim duoklę ne tik per sutikimą, bet atiduosim duoklę ir savo žaidimą. Aš tai. Ačiū.